Labadiena, mėly Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis laida Artimai ir aš Jūratė Žuolytė, Delfi kultūros redaktorė. Ir man labai malonu jums pristatyti šiandien mūsų studiją viešinti Rytį Zemkauską, tikrai visiems turbūt pažįstama, dažniausiai būnanti priešingoje pozicijoje, bet šį kartą man teko toks iššūkis pabandyti jį pakalbinti apie jo naują knygą, antrąją dalį pasivaikščiojimų, kurioje sudėti galbūt kažkam girdėti, negirdėta girdėtų pokalbių dalis. Ryti, sakykit, kaip šita knyga, na, kodėl jums kilo mintis, kad, na, jau antroji, tai jau testinė mintis, bet kodėl reikėjo sudėti pokalbius, kuriuos galima pasižiūrėti ir video, ar tai tik dėl to, kad, na, tai, kas netilpo, ar tai yra visgi kažkokia kitokia patirtis skaityti, o ne žiūrėti, ne klausyti pokalbio? Sveiki, Jūratė, sveiki visi Delfi žiūrovai. Taip, iš tikrųjų, čia pateko daugiau negu patenka į televizijos laidą. Turbūt visi supranta, kad televizijos laidose yra daugiau nufilmuojama negu parodoma. Taip, tai mes paprastai iškerpam. Pasivaikščiojimo atveju mes iškerpam bent pusę, kartais šiek tiek mažiau kaip pusę, kartais daugiau. Priklauso nuo to, koks buvo pašnekesys. Tai, ką iškerpam, nebūtinai yra labai gerai. Todėl ir iškerpam. Bet iš tikrųjų yra asmenybės, yra žmonės, yra pasakojimai, kurie galbūt įdomus būtų ir savo visumą. Tai ieškojom tokių variantų su leidykla, kur pasakojimas būtų įdomus savo visumą, kad būtų gerai skaitomas akimis. Nes yra kas geriau klausosi, ne, yra kas geriau žiūrisi judėjimas erdvėje per pasivaikščiojimus, bet kas skaitosi. Sakote, kad būna dalis, kurias nuo nelabai geros ir tenka išmesti, o būna taip, kad na, skauda redaguojant, nes gerai buvo, taip. Bet vis tiek reikia išmesti, nes trukmė per mažai ir knygoje turbūt na, stengiatės apsiriboti puslapiuose. Tai taip, ir todėl čia pateko tokie žmonės, kurių tekstai iš tikrųjų man pasirodė labai įdomus, čia Leonidas Donskis, Irena Vėsaitė, Birutė Galdikas, kiti žmonės, kuriuos čia galėsite pasiskaityti. Taip būna, kad gaila išmesti, bet nieko, laida turi savo taisyklės. Ir čia kaip skulptūrą daryti. Vis tiek reikia pašalinti akmenį, kad būtų gera skulptūra, reikia neuždėti, o nuimti ką nors. Na, banalus, bet turbūt privalomasis klausimas, na, kodėl būtent šie žmonės laidų buvo prifilmuota daug, pokalbių esate turėjęs daugybę, o pateko, na, visgi tik išrinktieji. Kaip jau sakiau, čia tie tekstai, kurie gerai skaitome akimis. Čia gal ne tiek išrinktųjų klausimas, kai kurie interviu buvo ir geresni, bet jie geresni, nes jūs reikia matyti televizijoje, reikia matyti vaizdą, reikia matyti judėjimą erdvėje. Pasivaikščiojimai yra judėjimas erdvėje, pirmiausia, kaip televizijos laida. Ir mes labai daug gaunam pasivaikščiojimų metu iš to, kaip matom judantį žmogų. Kartais net netiek svarbu, ką pasakė. Mes sužinom daugiau iš to, kaip juda žmogus, kaip akis, kaip kūnas, kaip rankos. Kalba rankos mūsų. Knygos įžangos pasivaikščiojimą net prilyginojot religiniai patirčiai. Ką jums tai turi bendro? Na, ten gal ne taip tiesiai religiniai patirčiai, bet turime omenyje, kad tam tikra transcendencija. Kitaip sakant, pasivaikščiojimas kaip gebėjimas įvesti save į kiek kitokią erdvę. Išeiti iš kasdienybės ir įeiti į dvasinę erdvę, jeigu tai būtų galima pasakyti. Ta gali padaryti kiekvienas iš mūsų ir tą galima padaryti nebūtinai kur nors įspūdingoje aplinkoje. Tas gali atsitikti vidury žirmūnų. O kaip jūsų kasdieniai pasivaikščiojimai vyksta? Jūs ieškot kažkokių naujų kelių ar įprastai einate tiesiog nuo taško A į tašką B, kur jums reikia? Aš vaikštų naktį. Aš mėgstu naktį. Pirmą nakties, pavyzdžiui, apeiti didelį ratą. Miestas daugiau mažiau miega, išskyrus tokius kaip aš. Ir tu, pavyzdžiui, dabar, kada yra pavasaris, tai tu kur nors po laiptais gali susitikti ežį, beveik žinau tiksliai, kur jį galima susitikti, arba voverę, arba pamatyti kažkokius šešėlius, miestas tampa kitoks. Aš labai myliu miestą, aš esu miesto žmogus, miesto vaikas. Tai man miestas yra nuolatinis pasakojimas. Pokalbiai, kurie sugulė į šią knygą, kai kurie jų daryti jau ko ne prieš dešimtmetį. Ar jūs sąmoningai vedate pokalbius taip, kad na, nebūtumėte prisirišęs prie kažkokių aktualių ir jie vis dar išlaikytų savo svarbumą, ar čia tiesiog natrinkote tokius, kurie nepaseno? Iš tikrųjų, iš esmės taip. Yra pastanga, kad nepasentų, nes na, kartais tu sustinki žmogų dėl to, kad jis atvyko kokią nors progą, pavyzdžiui, į Lietuvą, ar ne? Ten Birutė Galdikas atvažiavo, tai atvažiavo kažkokią progą.
Bet šiaip tikslas yra, kad tai nebūtų apie tą progą. Mes vis tiek visą laiką kalbamės apie tą patį. Su visais. Ir vieni su kitais mes dažniausiai kalbamės apie tą patį. Apie meilę ir mirtį. Nieko kito daugiau nėra, tik labai daug formų viso to yra. Iš čia visa literatūra išsproksta kaip sakura pavasarį. Tai gal jums ir klausimų daug nereikia ruoštis, visada apie meilį ir mirtį. Susitinkate ir viskas paprasta. Čia yra tos gelmės, tos šaknis, apie jas kaip tik nekalbi. Visas grožis yra paviršyje, iš tikrųjų. O ten paviršyje yra milijonas klausimų, yra milijonas būdų kalbėti apie meilę. Irgi tęsiant apie tą pasiruošimą, yra sakoma, kad na, užsidirbti reputaciją trunka 10 metų, paskui ji tarnauja jums. Ar jūs jaučiate, kad žmonės dabar jau na, galbūt kitaip šnekasi su jumis, negu kai jūs pradėjote savo darbą šitos pasivaikščiamus? Gal jau jūsų užsitarnautas pasitikėjimas padeda jums lengviau jas prakalbinti? Padeda, bet iš tikrųjų ir patys pirmieji pasivaikščiamai. Reikalas tas, kad aš ir kito turėjau didžiulę televizinę patirtį. Ir žmonės žinojo maždaug, ką aš darau ir kokiose srityse, ką aš darau, tai tas pasitikėjimas. Kreditas visada buvo. Dabar yra dar kitaip, tik tai kartais būna jau ir sunkiau dėl to, kad žmogus pasiruošė, kad kažką ypatingo reikės pasakyti. O aš tiesą sakant, einu paprastėjimo keliu. Dabar man apie ypatingo nebe taip svarbu. Man dabar kaip tik tai svarbu, kaip atrodo tikroji kasdienybė. O jeigu einant to paprastėjimo keliu, nesinori galbūt ir pašnekovų kitokių, nes na, pas jūs visgi yra žmonės, kurie yra kažkuo išskirtiniai mūsų visuomenė, kažkokių pasiekimų didelių turintis, tai gal pasivaikščiamai bus, na, jokio būdu nieko blogo neturi apie žmonės su parduotuvės kasininkė ar su dar kažkokius žmogumi. Man vis pasiūlo tokius dalykus padaryti. Čia yra spastai, čia yra visada spastai. Mes bandom savo sakyti, kad iš tikrųjų taip galima, bet mes nežiūrėsim. Ir nesimaivykim, kad mums nepatinka žiūrėti pažįstamų žmonės ir žymių žmonės. Neveltui jie tampa pažįstami ir žymus. Neveltui mes juos tokiais padarome. Mes veidmainiai esame. Mums patinka žvaigždžių gyvenimas. O kaip jūs atsirenkate tos žmonės? Ar tai yra na, kažkokie, na, būtent tie, kurie šiuo metu visuomeniai įdomiausi, ar jums įdomiausi, arba o kaip darot, kaip pažiūros galbūt matot, kad kategoriškai galbūt nesutampa su jūsų? Jeigu pažiūros nesutampa, aš paklausiu atitinkamai. Ir tai nėra problema man. Yra žmonių, kur dėka jų veiklos ar pažiūrų aš niekada nepasikviešiu. Taip? Bet mano spektras bus platesnis negu kokio nors labai jau griežto žurnalisto. Renkuosi aš pirmiausia pagal save, ką aš jaučiu, kad atrodytų, kad žiūrovai tai galbūt bus įdomu. Ir aš labai noriu, kad žiūrovas pamatytų. Ir aš, pavyzdžiui, stebiu peržiūras ir kartais nervinuosi, kodėl nežiūrite šito žmogaus. Jis žiauriai geras. Ir kartais norisi net apšaukti žiūrovą. Įsijunk, čia dabar kas? Kodėl šito taip žiūrėjai, o šito nežiūrėjai? Kas yra? nes iš tikrųjų aš labai stengiuosi parodyti jums kokį nors žmogų. Čia yra mano pagrindinis tikslas. Aš esu reklamuotojas savo pašnekovo. Aš iš visų jėgų reklamuoju žmonės. Ir jų mintis suprantama. Nes pirmiausia apie tai, ką jie kalba. Ar tai būtų politikas, ar tai būtų mokslininkas, ar tai būtų menininkas. Ar kas nors. Ir kaip vyksta to balanso paieškos? Jūs kalbate, aš klausiausi irgi tas pats, kad norite ir kad būtų žiūrima, suprantate, kad tai yra svarbu ir tai, kas vertinga, tai ne visada sutampa. Kaip jūs tada galvojate, kuris prioritetas nusveria? Ar tas, ką tikėtina pažiūrės, ar tą, ką jūs manote, kad verta pamatyti? Reikia padaryti taip. Reikia pasirūpinti, kad būtų tokių žmonių, kurios tikrai, tikrai pažiūrės. O į tarpą reikia įsiūlyti žiūrovai kažką šiek tiek kitokį. Ir tada žiūrovas pamatys ir atras. Gudraujate. Reikia pagudrauti. Mes turime vieni kitiems įsiūlyti. Tai yra normalu. Tai taip veikiame mes. Mes priprantame kažkur ateiti kiekvieną dieną. O ten mums pasiūlo kažkokį naują patiekalą. Ir mes paragaujam. Ir taip suveikia. Labai gerai. Kaip jūs reaguojate dabar į stiprinti tą mūsų kancelinimą vadinamą irgi politiką? Ar jūs irgi galvodamas, ką kalbinsite, reaguotumėte, tai galvot, kad šitas žmogus galbūt dabar na, visuomenėje netrodo labai primtintas? Aš reaguočiau ir reaguoju, bet aš pirmiausia stengiuosi rasti tokį kalbėjimo būdą, kuris parodytų, naudingai pademonstruotų diskusiją tą temą. Diskusija neturi sustoti.
pokalbis, ginčas mūsų neturi sustoti. Valstybė ir demokratija yra ginčas. Ginčas yra demokratijos esmė, jis turi būti niekada nebaigtas ir niekas jame negali laimėti iki galo galutinės pergalės. Tai, kad palaikyti diskusiją, kad palaikyti tą ginčą verta kalbėtis ir verta gerai pagalvoti prieš tikrai ką nors patraukiant iš arenos. Mhm. Bet yra žmonių, kuriuos reikia patraukti. Aš jokių būdų nebandau pasakyti, kad viskas yra galima. Ne viskas yra galima. Tik mano ribos šiek tiek platesnės yra. Mhm. Ką galime padaryti, kad ta diskusija vyktų kultūringai, sakote, būtina, tai kaip visgi suvaldyti, kad nenueitumėm per didelį tiesiog šaukimą, per didelius piktybiškus ginčius? Na, tai pradėk nuo savęs, nėra kito būdo. Pirmiausia, aš turiu išsiaiškinti, kodėl aš taip darau, kas aš esu, kaip aš veikiu. Kas atsitinka, kad aš nenoriu visai girdėti, ką man pasakys. Tai gal čia ir mano problema šiek tiek yra. Ir galbūt kai kurie žmonės atsiduria visuomenės situacijose tam tikrose, todėl kad visuomenė nesutinka jų klausytis. Sunku yra kitą išgirsti, sunku yra apie kitą. Apie save mes visada gyvenime, apie kitą labai sunku. Ir jo labai ypatingai sunku, kai tas kitas nori labai daug dėmesio, labai labai daug, dar daugiau ir dar daugiau, tai kada bus jau gana, ar ne? Tai reikalinga didžiulė tolerancija vienų kitiems. Ta sunku padaryti. Kasdienybė lengva pasakyti, bet labai sunku padaryti. Tiesiog bent turėti omeny. Bent tai turėti omeny. O pasivaikščiojimo formatas padeda lengviau susikalbėti. Gal tuos, kurie turi skirtingas nuomonės, reikia jūs pasivaikščioti. Atrodo, taip. Lengviau ras bendrą kalbą. Labai geras pasiūlymas. Pasirašau. Taip ir reikia daryti. Kaip apskritai, kuo skiriasi pokalbis vaikštant ir sėdint? Kaip sakiau, tai yra pirmiausia judėjimas erdvėje ir mes įpratę skaityti nežodinę informaciją. Mes stebime žmogų pro langą ir mes apie jį galvojame, darome savo išvadas. Mes nuo kūdikystės priprantame, kai dar nekalbame, kai dar mes suprantame, kai dar mes mokame susikalbėti su paukščiais, kaip rašė ir šitą knygoje Merė Popins. Tai mes tada skaitome aplinką iš judesių. Ir iš to labai daug sužinome. Tai čia didžiulė pasivaikščiojimo vertybė yra. Kad kartais yra įma... Kažkas man sakė, mes klausomės, nežiūrim. Tai sakau, didžiulė klaida. Jau geriau tik žiūrėtumėte be garso. Netgi šitaip. Negu kad tik klausytis be vaizdo. Tai šitos knygos, audio knygos formatu nebus niekaip? Šiek tiek juokinga yra, nes man daug kas sako, o kada audio knyga? Žinai, iš... Savo paties kalbėjimo su pašnekovu padarytas tekstas ir paskui vėl jį padaryti kalbamu atgal, čia gaunasi toks jau didžiulė keistenybė. Čia net komedija tam tikra prasme yra. Ir kaip padaryti, kad atspindėtų tekstas tą vykstantį pokalbį? Jūs sakot, kad nuo svarbiausia irgi aplinka reikia žiūrėti, o čia liko tekstas. Taip jūs pradžioj šiek tiek aprašote, kokias buvo aplinkybės, kaip susitikot, yra įdėtas maršrutas, kur jūs ėjote. Bet visgi tada kaip perteikti? Ar nesinori įdėti dar daugiau kažkokių pastabų, kad šiuo metu nusičiaudėjo, prabėgo katė ar dar kažkas įvyko? Nereikia stengtis per daug visko perteikti. Reikia palikti vietos. Juk tekstas yra tam ir tekstas, kad jis palieka daug vietos fantazijai. Taip? Kaip jau sakiau, kai mes stebime pasivaikščiojimus, tai mes skaitome kūno kalbą, mes skaitome aplinką. O čia iš tikrųjų, tu gali paskaityti keletą sakinių ir pats išskristi su savo mintimis. Tekstas kitaip veikia. Ir tai yra visai kitas žanras. Visiškai kitas žanras. Pasivaikščiojimai tekstu yra ir rizikingas žanras. Čia pažiūrėjus irgi būna kai kuriuose vietose išnašos paaiškinama žmogui, kad būtų paprasčiau suprasti, kas yra apie ką, kažkoks kontekstas, pavardė galbūt. O kai vyksta pokalbis, video, nesinori irgi pridėti žiūrovai, kad gal jam kažko nežino, gal... Čia vat apie tai kalbame, tą žmogus norėjo paaiškinti. Čia redaktorė nusprendė padaryti tas išnašas, aš visada esu prieš jas. Jeigu kas nors neaišku, šiais laikais žiūrovas gali, ar skaitytojas per akimirką pasižiūrėti. Kita vertus, mes tingus esam, tai tingim pasižiūrėti, tai gal ir gerai. O pasivaikščiojimo metu labai labai retai aš padarau kokią nors išnašą, maždaug, kad žiūrovas suprastų kažkokį mažą paaiškinimą. Bet šiaip stengiuosi to nedaryti, nes tai labai labai trukdo pokalbį. Ir iš karto perkelia jį į tam tikrą oficialų lygmenį, į tam tikrą kitokį žanrą. Man tas netinka. Tai yra labai labai gyvas daiktas. Pasivaikščiojimai yra
interviu, kuris turi pavykti iš pirmo karto ir jis negali būti niekada pakartotas ir jis nebus niekada pakartotas. Ir tai yra didžiulė rizika. Tai yra kaip, tai yra vienas šuolis, tai yra vienas kartas. Kas gali atsitikti, jeigu šita rizika nepasiteisins? Ar tiesiog nepavykęs pokalbis, ar yra bus nepavykęs? Bus nepavykęs. Ir ką tada darote? Ar yra buvo, gal, pavyzdžiui, nerodote pokalbį? Yra pora, kurie buvo neparodyti, bet tik pora. O šiaip yra visa eilė pokalbių, kuriuos laikau nepavykusiais ir jie visi buvo parodyti. Dėl to, kad aš manau, kad tokiu būdu mes taip pat teigiame tam tikrą tiesą. Ir nepavykęs jis gali būti man. O kas nors gali sakyti, o taip ir buvo ne kartą, kur aš žinojau, kad man atrodė, kad visiškai man nepavyko. Girdžiu, puikios reakcijos, puikios reakcijos. Tai ką reiškia nepavykęs tada? O kas jums yra pavykęs pokalbis? Aš nežinau. Tokio dar nebuvo. Aš truputį jokauju, žinoma. Pavykęs pokalbis yra tada, kai jisai yra tarsi mažytis romanas. Tarsi mažytis romanas. Iš tikrųjų, geras interviu turi visus gero romano požymius. Ir jeigu tai atsitinka, jeigu toji dramaturgija veikia, visi komponentai veikia, jeigu tai tampa gyvų daiktų, kuris virpa erdvėje, viskas yra gerai. O jeigu sakote, dažnai jums atrodo nepavykęs, kas yra tas signalas, kas jūs erzina? Per žmogus, per tušį atsakė, nuo širdumo jo netikite. Šiaip tai pirmiausia, aš pats save erzinu labiausiai. Didžiausia problema esu aš pats visada, savo pačiam ir savo veikloje. Tai mano klaidos, kurias aš savo viduje padarau, tai mano pamiršti klausimai, nepagauta akimirka, peržiūrinėjai medžiagą, taigi tau sakė, kodėl tu nereagavai, tai yra akivaizdu. Tai todėl šiemet skelbdamas Facebook'e savo viešoje paskyroje, aš rašau kai kada kokias klaidas, aš padariau savo nuomonę, kad galėtų žmonės matyti, man atrodo, kad tai yra įdomu. Tai yra įdomu mano paties nuomonė apie savo padarytas klaidas. Pašnekovą aš niekad nekomentuoju. Išskyrus minimaliai, kiek aš galiu pasakyti, bet niekada giliai pašnekovų nekomentuoju. Laikau tai neetiška. O manote, kiekvieną įmanoma prakalbinti, nes tarp žurnalistų, na, yra, žinoma, kai kurie žmonės, kurie, na, žinomi savo pasiekimais, žinome, kad, na, pasikviesi ir turbūt atsakinės vienu arba dviem žodžiais. Tai ar jūs tokiu vengiate, ar manot, kad visgi prakalbinti galima visus, tik reikia rasti tinkamą raktą? Kiekvieną. Prakalbinti galima kiekvieną. Tik tai laikas, vieta ir tu. Laikas, vieta ir tu. Tie trys dalykai turi įvykti. Žinoma, ir žmogus turi turėti norą, nes yra toks dalykas kaip pašnekovo dosnumas. Pašnekovo dosnumas yra labai svarbi ir savybė, apie kurią mažai kalbame. Aš ir dabar, kalbėdamas tau, aš stengiuosi turėti to pašnekovo dosnumo, kiek įmanoma būti atviras, pasakyti dalykų. Ir tai yra normalu, nes mes kalbame viešai. Taigi taip sakant, mes gaištame žmonių laiką. Jeigu mes gaištame žmonių laiką, tai teikimės suteikti žmonėms naudą. Va, tai čia, žinoma, žurnalistinis požiūris. Bet jeigu yra pašnekovas, tai jis ar ji vis dėlto turi nuspręsti būti, duoti mums dovanų. Kartais netgi mes tą girdime tiesiogiai. Žinai, niekam nesakiau, tau pasakysiu. Ir va čia yra tas, čia ta akimirka to dosnumo. Čia kaip dovanas duoti. Yra ir malonu, o būna dienų, kai tu nenori niekam nieko dovanoti. Tai labai suprantam. Ir ką tada darote, jeigu sutinkate su žmogum, kuris supranta, šiandien jis nenusiteikęs nieko duoti? Tai mano darbas stengtis. Mano darbas stengtis, kad ateitų akimirka, kai žmogus tą padarys. Kaip mano ta ši knyga? Ką ji duos žmonėms, jeigu sako, turime kažką duoti? Aš tai manau, kad ji gali duoti akimirkų. Gerų akimirkų ir labai gerai, kad pasirodo jinai prieš vasarą. Tai pležė skaityčia, mano nuomonė, tobula knyga. Ypač gera tuo, kad jeigu vėjas nunešti viršelis ryškus, tai iš tolo matysi. Čia viena. Ji lengvai, krepšį gerai telpa neštis, nesunki. Yra patogu. Va. Ir ji maloni paimti į rankas ir joje yra protingų žmonių tekstai. Tai pravers. Ir tie tekstai sukurs jūsų pačių tekstus. Skaitytojo galvoje atsiras dar geresni tekstai. Juk ką mes tai darome? Kad vieni kitus džiugintumėme ir kad vieni kitus augintume. Kad mes būtume geresni, kad mums sektųsi geriau gyvenime. O kam daugiau viską daryti?
O kaip jūs pačius keičia šitie pokalbiai? Taigi čia stebuklas. Čiagi šauniausi žmonės šio pasaulio iš visų, jeigu būna dosnus, stengiasi padaryti mane protingesnį. Tai kur tu rasi tokią nepaprastą prabangą? Padaryti geresnį žmogų iš manęs. Jiems labai sunkiai sekasi. Labai. Aš labai atsparus. O dažnai atsimenate na kažkokiose situacijose, kad man žmogus šitas kalbintas sakė taip ir dabar. Tikrai taip. Tikrai taip. Man netgi kartais, mano vienas bičiulis sakė, ne, nu, aš tau pavydžiu, tu apie poeziją diskutavai su Milošu, ten aš tau. Taip buvo, sakau, taip atsitiko. Nebaisu tokiose situacijose? Ne. Jeigu žinai, ką pasakyt, ir jeigu nemeluoji savo ir kitam, visiškai niekas nebaisu. Blogiausia, kai tu nežinai, ką tu darai. Ypač, jeigu bandai pasirodyti geresnis negu esi, tai tada sunku. O žinojimas, ką pasakyti, iš kur jis atsiranda? Na, vienas dalykas yra tiesiog na, mūsų darbas ruoštis pokalbį iš anksto, bet na, galbūt atsidūrėme situacijose, kad na, nebuvo pasiruošta, galbūt netikėtai sutikome žmogų, tai iš kur tas atsiranda turėjimas, ką pasakyti? Ruoštis pokalbį iš anksto, pasiruošimas yra daug pasiruošimo lygmenų. Tai vienas iš pasiruošimo lygmenų, aišku, domėtis to pašnekovo, tai čia yra suprantama. Kitas pasiruošimo lygmuo yra nepamiršti sustoti gatvėje, pasižiūrėti, kas ten už kampo krebžda. Koks gražus dangus šiandien, koks kontrastas. Nepamiršti džiaugtis gyvenimu, matyti, domėtis gyvenimu, smalsumas gyvenimo yra kartais daug svarbesnis dalykas. Stebėti aplinką, matyti stebuklus toje aplinkoje. Turėti kažką, kas teikia tau įkvėpimo. Tai viskas nuo klasikinės literatūros iki kino, iki gero popso, iki gero maisto, kuris tau skanus. Iki noro džiaugtis pasauliu. Jeigu tu stengiasi džiaugtis pasauliu, yra didelė tikimybė, kad tu turėsi ko paklausti kito žmogaus. Ir manau, kad na, ši knyga tikrai padės tai padaryti, netgi tiems, kurie netenka darbo tikslais kalbinti kitų žmonių, bet na, bendrauti mums reikia ir reikia tuo džiaugtis visiems, tad na, tikiu, kad jie įkvėps žmonės. Ačiū Jums labai rytį už pokalbį, ačiū už šią knygą, mėly žiūrovai, žinau, kad jau ją galite rasti na, įprastose prekybos knygomis vietose. Ir ačiū, kad žiūrėjote ir šią laidą, jeigu matėte ne nuo pradžių, galite bet kada rasti Delfi portale, kur būtinai sekite kitas kultūros naujienas. Iki pasimatymo.